Kažkaip pastaruoju metu gaunasi, kad aš virtuvėje esu dažniausiai ryte, o ne vakare. Štai ir vėl esu virtuvėje ir dabar gaminsiu maistą mums į darbą. Tai bus spageti su vištiena. Maistas paruoštas į darbą, kaip visada. Šitie trys indeliai yra vadimo. Šitas ir šitas yra mano. Spageti su vištiena, dar įdėjau paprikos, špinatai. Receptai viską matėte, iš tikrųjų. Ir tunas. Tuna labai gyrė būtent šitą. Čia yra iš tos pačios įmonės Bivit, kur veža šviežius vaisius iš Ispanijos, bet jie taip pat turi prekybą ir kitų dalykų, tai labai gyrė, ragausiu. Šiandien pirmą kartą. Tai va, keliaujam į darbą. Netelpa. Nešok mano maistą. Nu ir gerai, paskutinis čia. Taigi planuojam kelionę, tai susidūrėm su tokia maža problemėlė dėl mūsų mažiuko šuniuko. Kad nelabai turim kur jį palikti, šiaip visada močiutė prižiūrėdavo, bet šį kartą nelabai išeina, tai galvojom, kur jį čia galima palikti ir šiaip, kad kitų žmonių neapkrauti. Tai aš pradėjau ieškoti, radau tokį viešbutį. Jau iš tikrųjų labai senai girdėjau ir nuo pažįstamų, kad yra tokie viešbučiai šuniukams. Tai manau, kad šį kartą mums teks apsilankyti tokiam viešbutį ir radau, jums parodysiu tinklapį dabar, visai įdomiai atrodo. Iš tikrųjų, ne ką prašiau, negu žmonių viešbučiai. Labai, labai viskas patraukliai. Kainos nelabai kandžiojasi, kaip sakyčiau, Vilniui. Tai gal bus visai neblogai. Va, radau tokį barkvilis. Ir vat jeigu šuniukam žiūrėti, tai kainos gal neblogas, nakvynė 15 eurų, bet pas mus bus daugiau, tai po 12 eurų ir daugiau bus. Kažkur čia buvo dar kambariukus rodė. Galima bus stebėti šuniuką, galima papildomai paimti jam užsiėmimą, kad su juo užsiimtų, kad jis netiesiog sėdėtų savo kambariukė ir viskas.
Nu, bet, viskas. Pavyzdžiui, šuniukų kambariukai, va tai va fainiai padaryta yra labai. Aišku, šuniukui ten iš vis daug nereikia. Nu, bet tikrai nežinau. Tai, ką aš matau, esu labai patenkinta, reikės nuvažiuoti dar pasižiūrėti, apsižiūrėti. Patiks, nepatiks. Bet ir darbuotojas atrodo labai draugiškus, labai fainos, va čia užsiėmimai kažkokie vyksta. Žodžiu. Nu, kol kas man labai patinka. Va, žiūrėkit, kaip kambariukai fainai padaryti. O, dabar matot, kaip aš filmuoju viską. Val, matot, ne kažkur ten narve uždarytas lauke, o visai jaukiai su kitais šuniukais galės jie ten ploti vienas ant kito. Nu, žodžiu, kažkas įdomaus. Kas iš tikrųjų patiko, kad kai paskambinau, nu, aš labai gai pergyvenu, pradėjau klausinėti ten, kaip su to šuniuku bus, ar ten, kaip jis ten užsiemat, nebus jam didelio streso ir panašiai, tai nuramino tikrai labai draugiškai pakalbėjo, viską labai išsamiai paaiškino, nu, tikrai, padaro taip, kad tu jauties, kad viskas bus gerai, nesijaudini, žinai, kad tavo šuniukas bus geroje aplinkoj, kad ten niekas jų neskriaus ir panašiai, nu, žodžiu. Atrodo neblogai, ne? Nuraminkit mane dar kartą. Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation. Ha! For all the single moms out there, going through frustration. Clean bandit, child up all, and Marie thing make them air. She works the night by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants her life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him. Daily struggle. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She stay tells up there. Him, your life ain't gonna be nothing like my life. You're hey. Gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got stay to up do there. Nu, nežinau, kaip aš su jumis negaliu dalintis naujovėmis, kurios pas mus atvažiuoja į parduotuvę. Tai kadangi aš negaliu nedalintis, tai aš tikrai pasidalinsiu. Atvažiavo pas mus košė. Košė su proteinu. Teisingai vadimai? Taip. 34 gramai baltymo per 100 gramų. O čia pas mus yra. 100 gramų, kaip tik viena porcija. Anglių 47, cukraus 2 gramai. Ir dar omegos netgi yra. Žodžiu, reikia sumaišyti su vandeniu. Šiaip prašo su 100-150 ml šalto vandens arba šalto pieno, paskui išmaišyti ir viską įkišti į šitą mikrobangių krosnelę. Mikrovalnušką aš turėčiau šiaip pasakyti. Norėčiau pasakyti. Bet kadangi mes tokios čia neturim, tai toj chimičinsim kažką. Aš ragauju kokosų skonį. Dar turim braškę, šokoladą ir bananą. Žiūrėkit, atsidariau. Yra šaukštelis. Čia jis tokius turi būti kažkoks per pusę sulaužytas. Jis čia nesulaužytas. Žiūrėkit. Čia pas mane piramidė stovė, jeigu ką. Jei žmogus, tai buvau pristabdžius truputį filmavimą. Nuvalom viską, ką mes čia turim. Taip, tai aš ištraukiu šaukštelį. Ir žiūrėkit. Tik jos nesulaužiusi. O. Op. Kai geras. Šaukštelis. Taip,
Tai aš turiu iš karšto ir šalto vandens, tai dabar šiek tiek įpilsiu šalto, kad išmaišyti. Nuskyšio reikia tikrai daugiau, bet kadangi neturiu galimybės pašildyti, tai tuoj dabar pilsiu karšto vandens tiek pat. Op. Na, aš labai tikiuosi, kad čia nebus. Sorry. Patvuk truputį. Ašgi negaliu nunešti namo ir namie paragauti, kaip normalus žmogus. Kur galėsiu pasimatuoti, kiek mililitrų pilų ir panašiai. Man reikia čia, dabar. Tu man čia gumulėliai tokia. Labai saldu. Geras. Vadimai, nori? Aš jau iš tikrųjų net pagalvojau, kad galima tokį naudoti mišinuką, nežinau, vafliukams kepti, blynams. Tik tai ten kokį kiaušinį vieną įmuš. Jau mastau. Tikrai labai skanu, nėra jokio sintetinio skonio ar kažką panašaus. Žiauriai gerai. Va, braškinis, šokoladinis. Bananinis. Aš iš tikrųjų esu nustebus, kokiu tik tai dalykų neprisigalvoja, kad mums palengvinti gyvenimą. Nu, realiai, nu, pažiūrėkit, tokį vat iš ryto įsimėtėj, žinai, kad į darbą nuvažiuosiu, užpilsi su vandeniu karštu ar ten pienu, viskas, valgai. Nieko nereikia daryti. Geras. Super skanu. Ir atsakymai jūsų klausimas. Vienas iš klausimų buvo dėl regėjimo. Ar galima atlikti tam tikrus sunkius pratimus, turint problemą su regėjimu. Iš tikrųjų, aš neturiu kompetencijos atsakinėti į tokius klausimus, tai dėl šito tikrai reikėtų tarti su gydytoju, kad gydytojas pasakys, tai taip ir reikėtų daryti. Kita mergina klausė, kaip numetus svorio išlaikyti jį tokį pat. Tai aš pasakyčiau taip, kad nereikia drastiškai mesti svorio. Tai yra, nereikia laikytis tik baltyminės dietos arba ten griežtai nuimti visus angliavandenius ir valgyti tik riebalą ir baltymus. Reikia viską daryti palaipsniui, sveikai ir su protu. Reikia, kad tavo racione tikrai būtų ir baltymai, ir angliavandeniai, kas yra labai svarbu, kad tu iš vis galėtum dirbti, galvoti, kad tu galėtum fiziškai kažką daryti. Ir riebalus be abejo. Viską reikia valgyti, tik reikia su protu. Jeigu tu nori rezultatų per savaitę 2-3, tai tu viską darai drastiškai. Bet jeigu tu nori ilgesnių rezultatų, ilgesniam laikui, tai viską daryk palaipsniui. Jie nebus tokie greiti, bet jie bus tikrai geri. Ir po savaitės tau negrįžta svoris atgal tikrai. Tu tiesiog jau netgi per tą laiką priprasi prie to gyvenimo būdo, tu suprasti, kaip reikia gaminti tą sveikesnį maistą ir jis nebus tau neskanus tikrai. Tai štai toks būtų atsakymas. Ir dar vienas klausimas buvo dėl pavadinimo, kas tas faina oga. Tai iš tikrųjų aš manau, kad jūs pastebėjot, kad aš gan dažnai nusišneku lietuviškai, kad aš netaisyklingai kalbu. Kad vieną kitą žodį tai ištariu blogai, tai iš vis nežinau, kaip tas žodis yra būtent lietuviškai, kaip jis skamba. Tai žinot, kad aš esu rusakalbė, mano vardas yra rusiškas, aš išaugau rusakalbių šeimoje, aš lankiau rusų mokyklą, mano vyras yra rusakalbis, mano beveik visi draugai yra rusakalbiai ir nu, dažniausiai aš kalbu rusų kalba būtent. Ir ten tos pečius video, jeigu žiūriu arba kažką skaitau, tai viskas būna rusų kalba. Tai mano lietuvių kalba yra bloga, blogai aš ją moku. Vat susikalbėti moku, kaip moku ir tiek. Mokykloj be abejo aš mokinaus, bet nelabai sekėsi. Namų darbus man padėdavo daryti mano draugė, mano kaimynė. Tai šitas visas smulkmenas, kaip ten uilgoji, unosinė, esu taškų be taško, nosinės, man šitas dalykas yra iš vis kosmosas.
Neįsivaizduoju, kaip aš išlaikiau egzaminą, neįsivaizduoju, kaip aš universitete mokiausi, irgi ten buvo kalbos kultūra ir kažkaip visus aš egzaminus išlaikiau. Nežinau, mano atmintis yra tokia, kad aš išmokstu tam kartui ir pamirštu. Tai yra su tais dalykais, kurie man yra neįdomus. Tas pats ir su anglų kalba yra, visur mokinaus, pastoviai, bet aš beveik jos nemoku. Tai žodis oga yra uoga. Dabar jūs žinot, kad tai yra oga. Bet kai aš kalbu, tai yra, kai aš negalvoju, tiesiog dialogas vyksta ir aš kažką kalbu. Ir jeigu pasitaiko toksai žodis, kur reikėtų tarti uo, aš visada turiu o. Tiesiog taip gaunasi savaime, aš žinau, kaip šitas žodis rašosi, aš žinau, kad tai yra oga, aš žinau, kad, pavyzdžiui, spalva juoda, bet, nu, aš tariu juoda, oga, taip savaime gaunasi. Nu, ir mano draugai iš to juokiasi, mano draugai tai atrodo labai miela, ir kai aš pradėjau galvoti, kad va, kursiu vlogus, pradėjau galvoti, kaip čia juos užvadinti, mes su ja pradėjom juoktis, tai kažką reikia su to žodžiu oga padaryti. Tai juokiamės, nu, bet mano vyras suprato, kad čia ne jokai, o kad čia yra teisybė, nu, tai ir užvadinom kažkaip fainą ogą. Nu, čia yra dalelė manęs. Man kažkas siūlė pasimokyti kalbos. Nežinau, gal turit pasiūlymų, kas mane galėtų pamokyti, kaip yra taisyklingai kalbėti lietuviškai ir rašyti. Nes iš tikrųjų, tam, kad parašyti postą, Facebook'e arba Instagram'e man užima gan nemažai laiko. Užima gan nemažai laiko. Labai daug Vadimas nervuojasi dėl šito dalyko, nes aš pasoviai parašau ir klausiu Vadimą, ar aš padariau klaidas ar ne, gali gal pažiūrėti. Ir aš to pačio žodžio galiu klausti 100 kartų, kaip jisai rašosi. Nu, nežinau, ar kartais galvoju, nu, nejaugi aš tokia kvaila esu. Nu, bet aš taip suprantu, kad aš gabumų turiu kažkur kitur, nu, bet vat su kalbom man nesiseka. Tai sorry, priimkit mane tokia, jeigu norit, jeigu kažkam nepatinka, nu sorry. Gal kažkas iš tikrųjų gali man padėti, aš neatsisakysiu pagalbos tikrai. Tai va, ačiū, kad žiūrėjot, tikiuos, kad jums patiko mano atvirumas, tokia jautria tema, kad aš nemokiu lietuvių kalbos. Tai labai faina, kad jūs buvot su manim šitas, nežinau, kiek čia, 15 minučių, tik jūs gavosi, gal šiek tiek daugiau. Manau, kad jums buvo linksma. Jeigu patiko, spauskit like, rašykit savo komentarus ir rašykit būtinai savo klausimus. Nepamirškit. Geros dienos, draugai.